Štai turime dabar katiną bėgantį ratu. Norime, kad jis gaudytų mūsų pelės kursorių. Tai yra gaudytų pelę. Galim nueiti į judėjimą ir jo kryptį nustatyti pagal štai taip, kad jis sektų pelės kursorių. Tuomet mums nebereikia suktis 15 laipsnių. Mes čia taip atkabinam detalės, tą kur nereikia paliekam, o kitą gražinam. Ir šitą galima čia permesti. Štai kaip gaunasi dabar. Katinas gaudo pelę. Taip ir turi gyvenime būti. Valio. Sustabdėm, gražinam katiną. Kad būtų įdomiau, galima, kad katinas paliktų pėdsaką. Tai yra scenarijaus pradžioj. Nuleidžiam pieštuką. Kiekvienas veikėjas gali piešti. Štai ko smagus yra skrečas. Taip, katinas piešia. Užteks. Ir dar kas būtų įdomu, jeigu tas piešimas galėtų keisti spalvas. Pavyzdžiui, kiekvienu žingsniu mes spalvos kodą padidinam 10. Reiškia, spalvos yra sunumeruotos, kiekviena spalva turi savo numeriuką ir pamatysim, kas bus. Štai, jeigu matote, piešiama vaivorykštinė linija. Jinai gali būti storesnė. Pieštuko dydį nustatome ne vieną, o kokį taip. 10. Na va. Valio.